vakaras visiems atvykusiems į šventę, o ir vasarą Butrimonyse. Butrimonys, Butrimonių gyventojai ir svečiai šiandien vėl yra išskirtiniai. Ir ne tik todėl, kad esam visi vieninteliai Lietuvoje trikampėje aikštėje, ne tik todėl, kad galim grožėtis vieninteliu Lietuvoje uždario kolbos formos fontanu, bet ir todėl, kad šiandien, čia ir dabar prasideda Alytaus rajono savivaldybės vasaros šventės ir linkime, kad saulė šviesa ir šiluma būtų ne tik gamtoje, bet ir jūsų visų širdyse. Koks man Dievas brangus, tokiavis per Dievas numintas, jis mus parveš į namus, kur Dievas pradėjo jaunystės. Tūsio var, ir žalį klikėjo palinkęs, kai aš namo, grįžtų iš to kolinko kelio. Oh,
Kartu, o aš bandau jūs prisiminti. Pavarom, kartu.